Sveiki, kaip ir kiekvieną penktadienio vakarą, su jumis sveikinasi Tautvydas ir Rytis, laidoje Before Friday has gone too far. Šmc kavinėje siautės bakarėlis Wrong Guys Billy Crystal and Kill My Disco suks plokštelės ir kompaktinius diskus. Plum Bum Bar, Smetonos gatvėj 2. Voltage One sujunginės laidus už pulto ryte vinios Mr. Alright Karolis iš LRT Opus ir Karolis visi, kurie simpatizuoja Hard Disco High Punk New Wave Indie Rock Alternative Electronic muzikos garsams sustinka Plum Bum Bum Bare Smetonos gatvė 2 Draugai Kaune Klubas Gargaras Užjudins Plan Valentine's DJ With Boca Shade Boca Shade Kuriuos apšildys Toro ir Donatello Donatello taip pat baras Trip kviečia į vakarėlį All Caps